Sveiki, šiandien keliausime senosiomis Kandaharo gatvėmis, naršysime ūžiančius turgus, taip pat aplankysime gausias talibų ginklų parduotuvės, kur automatinį ginklą lengviau nusipirkti nei saldainį. Taip pat pamatysite, kaip tikėjimo fanatikai laužo islamo taisyklės ir gausiai vartoja hašišą. 50% of population smoke hashish. Spaudžiam like ir žiūrim. Su savo naujų draugų Nisaru, jis yra vietinis iš Kandaharo, aprodys man miestą, papasakos įdomybių. Labai daug duonos pardavėjų, visi išsirikėlė. This is your mama made it. You made it. Yeah, doesn't taste good maybe. Gerai, jie juokauja ir man reikia pajuokauti šiek tiek. Now, at this time, there are some bombing sometimes. No. But there are so many militaries. Why they stand here? Because this is his job, their job. Įėjau į senąjį Kandaharo turgų. Jo pavadinimas Ša bazaras. Na, žiūrim. Turbūt panašios prekės kaip visur. Matote, labai daug aprangos elementų. Įvairiausių tiek ant galvos, tiek skarų. Įdomus pavadinimai. Čia yra Kholi, Lemeni yra Sadri, o this outfit? Kali. O pagrindinis yra Kali. O pagrindinė visas turgus vien Kholi pardavinėjamas, kaip raitė. Vienos kaina 1000 afganių, tai apie 15 eurų. Na, sakyčiau, nepigu kaip Afganistanui, nes ši kainas tikrai geras. Nežinau, kas įstengė jas nusipirkti. Įdomus desertėlis, pasižiūrim. Baltieji ryžių makaronai atrodo sumetyti. Viena populiariausių miesto mečečių. Nėra sena, bet tiesiog labai populiari esanti turguje. Daug ateina žmonių čia melstis. Beje, mano gidas yra labai religingas. Visi čia labai religingi. Jau matėte, kaip autobuso keleiviai visi sustoja. Reikia beje nusiauti batus einant. Netgi į šią teritoriją. Jis sakė, meldžiasi 5 kartus per dieną. Tai įsivaizduokit, kiek čia būna žmonių nuolatos. Tėvuko patikaliukai. We call it Faluda. Faluda. Nežinau, Afganistanas man labai įdomus. Vien kai tokį seną miestą atvyksti, tai jautiesi kaip keliaudamas laiku atgal. 100-200 metų. Na, atrodo visiška senovė. Tiek tie produktai parduodami, tiek žmonių apranga. Dar kai su arkliu ir vežimu žmonės vežioja kaip taksi. Tiesiog, nežinau, turbūt vaikystė. Aš netgi apie tai galvojau, kaip būtų smagu keliauti laiku. Tai galima tai daryti, žinokit. Atvažiuokit į Afganistaną. Ar važiuokit į kitas gentis, kokias tai ten beje namas tada. Įdomiai. Žemės drebėjimas nelabai pasiekė, tiesiog renovuoja. Tuo pačiu ir tikėjimas, religija. Na, labai senai viskas likę kaip po senovėje. Nežinau, netgi pastatai seni. Viskas atrodo labai sena. Iš tikrųjų, kaip gal ir negražu, bet aš džiaugiuosi, kad yra tokių vietų. Aš tikrai nelinkiu gyventi visiškai kapitalistinėje šalyje, nes tada dingsta vertybės. What is this? Maraba. From what is it made? It's made from... This is made from Al-Bukhara. You know Al-Bukhara? No. This is a fruit, a seed, grapes. Tai va štai ši Al-Bukhara. Džiovintas kaip vyšnias, kaip slyvas.
kažkoks produktas vietinis. Sako, padaryti iš Al-Bukharo. Žinai, iš kur aš žinosiu Al-Bukharą? Panašu, kaip iš nuospaudo padaryti. This is maraba. Aha. Dar vienas sunkių pavadinimų patiekalas. Sakyčiau, kaip spagečiai, panašus dalykas į tuos egiptietiškus, turkiškus siūlus, kur iš miltų gamina, bet sakė, iš jo ne desertus daro, o verda pienę. Tiesiog sako, labai skanu. Kadangi turgus labai didelis, tiek pagrindinė gatvė, tiek daug šalutinių grūste prigrūsta pardavėjų. Parduoda tiesiog viską, nuo smulkių maisto produktų iki didelių namų apyvokos daiktų. Tačiau nuėjus į turgaus gatvių pakraštį, galima rasti labai netikėtą skyrelį – šaunamųjų ginklų pardavėjus. Eime, pasidomėsime, kągi jie siūlo. Shotgun here. Okay, and this is the Shotgun. shotgun. What is the price of it? Price is $200. Is it new or not? New. It's new. What is the oldest gun do you have? England. England, baby. England. This is made by Which year is that? Was 1960. 1960. Okay. What is the price of it? Price is 100. 100. And the most expensive gun? Gun is Oh, beautiful. 600. 600. Русский. Which year is it made? Almost 1990. 1990. Which one is your favorite? This one is Your favorite? No, it's most expensive, but maybe you have favorite. original. Na viską galima labai lengvai nusipirkti, be jokių problemų ir išsiųstų. Čia turbūt kokios 6 ginklų parduotuvės, realiai visur. Ir ten. Do you need any permission to buy a gun? Yes? This all are shotguns Okay. and air guns. Air guns. You know air guns? Yes. Need permission? Yes. From the Taliban? Yes. How we bring from? Yes. We almost it's coming from Turkey. From Turkey? New. Ah, okay. Everyone can bring it. Anyone? Everyone can. That's right. Stop a license. Turko žmogus. Did you buy this gun? You know your animal? No, he's selling. Ah, he's selling it. Ah, to you? Ah, you buy and then resell it. He give me very expensive. Ah, you don't want to pay. Yeah. This is also air gun. Ah, for bird shooting. Yes, for small birds. Small birds. Should be cheap. What is the biggest caliber does he have? This is the big I speak English. The biggest one. What is the caliber of it? Thank you. Lithuania. How much is it? 12. 12. Is it from Turkey? Yes. You have Turkey guns, Russian guns. You have American? Hunting. Ah, Hunting, American is no have? None of them? No? Ah. What is your favorite gun? Your favorite. gun is The show, can I see? Can you show? for hunting. For hunting? This is for hunting. Mhm. Nu toks shotgunas jo mėgstamiausias. How much is it? Sorry. This is 12. 12. 1200. 1200. What
distance? What is the distance I can shoot with this gun? No problem. $200. Turi savo rimtą ginklą namuose. Tai labai jau paprasta. Šiais laikais jau pas jas turėtų nuimti šios leidimus. Kai karo nebėra, gerai darė, kad Talibanas susirinkdavo ginklus iš buvusių kareivių saugiau. Dėl to ir saugiau dabar, nes ginklų nebėra gatvės. How many guns do you sell in one day? One or two. One or two is selling. And who buys the gun? Militaries or Taliban? Hunting Taliban. Buying also. Is it safe now in Kandahar? Huh? Safe? Is it safe in Kandahar? Yes? Na, štai. Labai gražiai, draugiškai visi papasakoja. Įvairiausi čia tų ginkliukų pasižiūrėti. Su optiniais taikikliais. Medžiokliniai. Nu, žodžiu, rimta. Trūksta žodžių šiaip. Kaip lengvai parduodami tokie mirties ginklai. Keistas jausmas Afganistane laikyti ginklą rankoje. Įdomu, kad ginklų iš JAV prekyboje nėra. Kuomet JAV chaotiškai ir greitai traukėsi iš Afganistaną, jie paliko apie $7 milijardų vertės ginkluotės. Po kurio laiko nemaža dalis ginklų iš JAV pasirodė Pakistane. Ten juos naudojo karinės grupuotės, pasisakančios prieš oficialią Pakistano valdžią. Pastarosius 2 metus stipriai išaugo smurtas. Ten taip pat naudojami JAV kulkosvaidžiai, naktinio matymo ir ryšio įranga. Pakistano valdžia labai sunerimus dėl neramumų, nes vietinė policija daug silpniau aprūpinta negu karinės grupuotės, naudojančios JAV kariuomenės ginklus. Palikti ginklai gali sukelti rimtų problemų regione. Pentagonas pranešė, kad jiems neįmanoma susigrąžinti savo paliktų lėktuvų, karinės ir specialiosios technikos, amunicijos. Palikti kiekiai nežmoniški, galintys aprūpinti naują armiją, 300 000 šaunamųjų ginklų, 26 000 sunkiųjų ginklų ir apie 60 000 karinės technikos. Talibanas neigia, kad ginklus parduoda juodojoje rinkoje, tačiau Pakistano ginklų pardavėjai sako, kad jų rinka tiesiog užplūdo JAV paliktą ginkluotę. Mudžahedai sako, kad panašiai rinkoje buvo 1980 metais, kuomet JAV pradėjo tiekti ginklus, kad afganai kovotų prieš Rusiją. Neprimena jums kartais Ukrainos? Pakistane ginklus perka ne tik karinių grupuočių nariai, bet ir civiliai ar biurokratai, nesako, kad nebesijaučia saugus. Na, pažiūrėsime, į ką tai išsirutulios. Čia turbūt kiekvienas savo atsakykite į klausimą. Ar JAV kariuomenės ginklai palikti tyčia ar netyčia? Juk rezultatas bus aiškus, duodant ginklą besipykstančioms etninėms grupėms. Vieni kitus pyškins, bus suirutė. Kuomet šalyje yra stipri ir stabili valdžia, sunku ir be padaryti įtaką jos valdymui. Tai šis maistelis yra jų pusryčiai. Labai mėgsti. Lyną turbūt reikia įvardinti. Na, labai galingas turgus. Kiek einu gatvėmis, tiek vyksta prekyba. Daržovių, vaisių, šiaip visokiausių prekių. Bet ir nemažai moterų vaikšto, matau. Beje, matote, pardavinėja tuos tinkliukus palapinės. Tai sakė, vasarą, kuomet yra labai karšta, apie 40-45 laipsnius karščio, jie miega ant namų stogų. Ir kadangi daug uodų, tai šiaip maliarinė zona dar, tai tiesiog įlenda į šį didelį tinkliuką palapinę, miega savo ramiausiai. Vėsiau naktį tokiu būdu, šiek tiek ir vėjelis, būna tada tik +30 naktimis. Dabar beje su tuk-tuk bazar vadinasi, tuk-tukų turgus. Sakau, kodėl tuk-tukų tai nėra? Sako, dėl to, kad kalena visą laiką kažkas tai tuk-tuk-tuk, nes aliuminė dirbiniai. Ir matau, šlanksto bodus, dėl to ir ne. Na, pavyzdžiui, kaip čia. Tuk-tuk turgus. Vaikas renka aliuminį ir po to priduoda. Nors muziką ir uždraudęs Talibanas, bet štai šios muzikinius instrumentus leidžia. Tai visa parduotuvė instrumentų. Man už nugaros pati didžiausia miesto mečetė. Na, išties graži, balta, kaip statinys gražus ir tuo pačiu dar aplinkui ją kalnai juosia. Tai ir vietovėje labai gražiai stovi.
Kandahare aplankiau nemažai mečečių ir viena iš priežasčių tai, kad mano gidas labai religingas. Nekeista, nes visas miestas pasižymi giliu islamo tikėjimu. Kasdien prie manęs jis meldėsi apie 5 kartus. Pavalgom, pasimeldžia. Būna net, kad čia pat kavinėje, šalia pasitiesęs kilimėlį. Aš netgi jam pats pasiūlydavau pasimelsti. Sakau, turime laiko, dar galim nevažiuoti, nori pasimelst. Sako, okei, tu paskrolink tuo metu, man prireiks 7 minučių maldai. Po maldelės būdavo sotus ir laimingas. Jam tai kaip desertas. Viduje mečetės, visur išklota kilimais. Iš tikrųjų labai malonus kilimai, labai minkšta vaikščioti. Toks storas, geras kilimėlis. Šiuo metu niekas nesimeldžia. Tiesiog labai tylu, ramu ir gera. Kol mano vairuotojas vėl meldžiasi, eisiu pasivaikščiosiu šiek tiek po mečetę. Turbūt vienintelis vairuotojas mano gyvenime, kiek esu turėjęs, tiek daug meldžiasi. Sako, kaip gerai apsiprausiau, na šiaip ir musulmonai labai švarūs žmonės dėl to, nes prieš kiekvieną maldą prausėsi. Kojas, rankas, veidą, kaklo, viską prausėsi praktiškai. Paukščių turgaus kampelis, tai gražus pavai, tokius jau ir pats priglaušiau į savo kiemą. Na visko, gaidžių, smulkesnių paukščių yra. Einu per senąją miesto dalį, namai sugriuvę. Na, visi moliniai tai, dar jeigu žemės drebėjimas ar liūtis neplanuota, ir neatlaiko moliukas. Vietiniai labai mėgsta paukščius, jiems tai labai svarbus dalykas. Valgomieji paukščiai ir tie, kurie namuose auginami, papūgėlės, pavai, pavus pirmą kartą šiaip matau parduodamus, bet labiausiai gaila beždžionių. Toks intelektualus gyvūnas uždarytas narve. Ir kas gali juo džiaugtis namuose? Do you have a bird at home? Yeah, I have a 4 bird chicken. Okay. Yeah. And what does it mean to you to have a bird? Do you like it? Yeah, my father like it. You like it? Yeah, my father like it. Would you keep a monkey at home? What? Would you like to keep a monkey at home? Yeah, yeah. You would? Yeah, why not? Nu, tai yra atsakymas. Matote vaikus einančius su UNICEF organizacijos kuprinėmis. Ši organizacija teikia vaikams maistą, švarų geriamą vandenį ir medicininę priežiūrą. Taip pat rūpinasi vaikų švietimu, apsauga nuo smurto bei išnaudojimo. UNICEF rūpinasi, kad vis daugiau pasaulio vaikų būtų paskiepyti, apsaugoti nuo ligų ir galėtų lankyti mokyklas. Afganistanas viena iš prioritetinių krypčių. Nešė per daugiamečius alinančius karus visuomenė labai nuskurdo. Išplito ligos, vaikai buvo priversti dirbti, kad padėtų tėvams išlaikyti šeimą. Pasaulinio organizacijų dėka vaikai vėl gali po truputėlį pradėti lankyti mokyklas. 25 smoke hashish. So 50% of population smoke hashish. Yeah, now Taliban don't let me to make booze. They destroyed everything or still in some places they grow? I think in Helmand you will find it. Yeah? And everywhere don't you find it. And people use it or they sell it? They sell it high. Yeah? Yeah. Saugiški vietiniai pasikvietė. Irgi čia varuko vaikinukas iškiša. Kaip jaučiu pagal kvapą labai aštrus stiprus. Na, vietiniai, kaip matote,
vartoja daug hašišą, mane pakvietė arbatos, aš hašišo nevartoju, daugiausiai kaip arbatėlė, jie tegul savo aplinkoje daro, ką jie nori. Tai pakankamai populiaru, apie pusę vyrų vartoja hašišą. Štai kaip atrodo hašišas. Kainuoja 2500 afganių. Apie 30 eurų čia. Dar štai tokioj formoje irgi. Na, turi pakankamai stiprų kvapą. Marihuanos kvapas. Įvairiausiai vat. Tiesiog dabar tai smilgins. Does Taliban allow smoking hashish? I think not. Not. Before Taliban came to government, people smoke publicly anywhere. Everywhere, every time. Yes, It was not. But now Taliban does not allow smoking. Because it's not Islam. Now Talibanas uždraudė rūkyti. Kiek žinau, ir visas aguonas išmušė laukus, išnaikino, kad nebegamintų jokių narkotikų. Matote, net vietiniai nebeturi viešų rūkimo vietelių. Jeigu nori rūkyti hašišą, slepiasi. Kiek pastebėjau, Kandahare visi vyrai rūko narkotinę medžiagą hašišą. Tai tam tikrų būdų žmonių vartojimui paruoštos kanapės. Kieta rusva medžiaga, kuri šildant minkštėja, vartojama rūkant arba dedant į valgį. Hašišo ir kanapių skirtumas tas, kad hašiše veikliųjų medžiagų koncentracija gerokai didesnė ir jame visai nėra žaliosios masės. Eksportuojant į vakarus ir siekiant padidinti parduodamo produkto masę, hašišas maišomas su paprasta žalia, o labai dažnai ir su klijais, tepulu, o kartais net gyvūnų mėšlų. Tikima, jog hašišas pradėtas gaminti Centrinėje Azijoje. Pirminis gamybos procesas tikriausiai buvo tiesiog trinti džiovintus lapus į kilimą ir surinkti nuo jų atsiskiriančią medžiagą. Vos atrastas hašišas pasklido po Aziją. Tai patvirtina ir pavadinimas kilęs nuo arabiško žodžio hašašinė, kuris kilo nuo asasinų sektos, gyvavusios 1100 metais pavadinimo. Atverčiant žmonės į šią sektą, senovėje buvo naudojamos gana efektyvios smegenų plovimo metodikos, pagrįstos įtikinėjimu, nuolatinėmis maldomis ir narkotikais. Dalį narių sektą paruošdavo kaip žudikus, neilgam laikui suteikdama jiems išskirtinės gyvenimo sąlygas, tokias kaip geriausias maistas, vergės, didelės dozės hašišo ir opimo, ir įtikindama, kad tai rojus. Tai paruošti fanatikai būdavo pasiryžę pasiaukoti vardan švento tikslo, nes tikėdavosi po mirties pakliūti į rojų. Asasinų sekta, grasindama aplinkinių valstybių valdovams, daugiau nei 100 metį valdė didelę dalį Persijos. Sekta buvo sunaikinta po mongolų įsiveržimo į Centrinę Aziją. Sekta sunyko, bet hašišas liko. Praleidęs laiką su vietiniais jų sode, šiek tiek nustembu. Afganai, gyvenantys Kandahare, yra labai religingi, tačiau laužo islamo tradicijas ir vartoja draudžiamas svaiginimosi medžiagas. Toliau vykstu į priemiesčius, apžvelgti vietovės ir pamatyti, kaip gyvena kaimų gyventojai. Anksčiau šiose vietose nebuvo įmanoma važinėti, nes miestą valdė JAV kariai, o priemiesčius Talibanas. Vairuotojas nuolatos man rodydavo vietovės, kur vyko daugiausiai sprogimų ir susišaudimų. Sakė, kad iš šiuos kelius niekas net nosies nenorėjo kišti. Tačiau vietiniai žmonės per karą ir toliau čia gyvena, nes neturėjo kur pabėgti. Nu matot, gyvena šiuose namuose. Kartais audros ir dideli stiprus lietus sunaikina, išplauna molį, bet atsiremontuoja. You will find the wife yourself or your parents will find her? No, my parents find for me. Yeah, you want like... Yeah, but my parents find for me, then I accept, then we should marry. You trust them? They will find Yes, I trust my family because my family is not decide for you bad things. They have like good, they want like arranged good life marriage for is you. very good. Do you have brothers, sisters? Yes, How many? I have 4 sisters, 2 brothers. And they are married or not? One my brother is now engaged, and my sister is also engaged. And they like what they will get. Now they like Now they like. After marriage, they They will- because this is the families decide for them. life will show.
žirniai jogurtės, salotas ir banelė. Pietausim. Pradėsim nuo šviežios duonos, kvepia skaniai. Labai gardu. O dabar aviena. Lygiai taip pat. Labai skani aviena. Tiek daug prieskonių. Minkštutė, skanutė. Sustojom prie mano vairuotojo draugų. Šiuo metu sakė, bus chirurgai pjaustys. Paklausiau dėl moterų. Sakau, ar studijuoja, ar dirba, sako, studijuoja, bet kol kas jaunos merginos dirbti negali. Dirba tik tai senas. Nors Kandaharas labai konservatyvus, bet leidžia dirbti ir moterims. Atėjęs į valdžią, Talibanas uždraudė muziką. Aišku, vietiniai kiek įmanoma ir toliau stengiasi klausytis muzikos, tik dabar tai daro tyliau, tam, kad neišgirstų talibai. Jeigu klausosi automobilyje, būtinai užsuka muziką, kuomet priartėja prie patikros posto. Tačiau vieno tipo muzika yra legali ir pats Talibanas jos klausosi. Jie netgi leidžia oficialiai ir per vestuves. Pasiklausykite ir įvertinkite. Šalia miesto yra labai spalvinga šventykla. Žiūrėkit, kokios arkos spalvotos šioje mečetėje. Tiesiog visiškai kitokio stiliaus. Vakaras vietiniai pasimeldė, suvalgo savo užkandėlės tradicijas, o mane vėl traukia ši duona. Pažiūrėkit, ir kokia graži. Ir visą laiką labai skaniai kvepia prie kepyklų. Ir kepėjai labai draugiški visi. Visą laiką pakviečia į vidų ir parodo. Na, piko valanda tai tikrai baisi, kaip ir visur. Užsikemša, kadangi taisyklių nėra, tai sankryžas tiesiog nepravažiuojamas būna. Visi suvažiuoja į sankryžą, o kad išleisti, tai nepagalvoja. Jau prie tų žvilgsnių vietinių žmonių įpratau. Aišku, visiems įdomu, kas čia toks vaikšto, ką jis čia veikia. Kažko klausia, bet aišku, žinoma, nieko nesuprantu. Jau tiesiog su laiku, su kiekviena diena vis mažiau pastebi turbūt. Pradžiai gal būna ir nejauku šiek tiek, bet dabar jau jauku, viskas gerai, ne? Pasišypsai kai kuriems. Mačiau pasaulinės maisto organizacijos sunkvežimiai važiuojantis gatvėmis. Nežinau, kažkaip man tai nepanašu, kad čia jau labai badas pultų Afganistaną. Iš tikrųjų daugybė įvairiausių daržovių, gerom kainam.
kai iš restorano išeidom, tai visą laiką gidas paprašo dėžutės, sukrauna maisto likučius, viename mieste atiduodavo vaikams benamiams, šiame mieste atiduoda tiesiog vyresnio amžiaus žmonėms, kurie labai neturtingi. Irgi maisto nešvaisto, viską daro protingai, bet nežinau, manau, kad jau daug kas įstengia nusipirkti. Na štai matote, kokie gyvenamieji namai. Kas geriau, ar daugiaaukštis, baisokas pakankamai, ar jau geriau gyventi kaime moliniam name? Kai kurios langinės, matote, uždengtos įvairiais audiniais, kad šiek tiek sulaikytų karštį, saulė neprikaitintų sienų. Kaip labai populiarios saulėgraužos. Visur matau kepiną. Mėgsta vietiniai. Lukštena šiukšlina visur privaryta lukštų. Geri užrašai. Šitas aš myliu Kandaharą, kitas myliu Afganistaną. Čia jau nieks nevažiuoja čia. Labai gražus Kandaharo oro uostas. Netgi kiemelį turi. Žalia, paukščiai čiulba, rožės žydė. Tikrai žalias miestas, žaliausias iš viso Afganistano. Na, puikus oro uostas ir sofos. Ir kiemelis su sodu ir gėlėmis. Savotiškas stiliaus oro uostas. Tai iš tikrųjų labai faina. Tai gėlės žydė oro uostą. Ir apgatą. Kažkur fotografuojasi. Vienetinio, unikalaus stiliaus oro uostas. Tai skrydis labai stipriai vėluoja. Turėjo išskristi 8 valandą, išskrenda 11:30. Aišku, nieko jie neduoda, nei vandens, nei nieko gerti, bet gerai, kad turėjau viską savo. Ir sutikau beje rusus. 4 vaikinukai iš Rusijos, tai pasišnekėjom. Iš įdomesnių dalykų sako, tavęs niekas nesiekia Kandahare. Nu, sakau, ne. Sako, mums prilipdė uodegą. Kai iš ministerijos išėjom, tai sako, visą dieną paskui mus važinėjosi motociklas. Ir tiesiog sakė, nežinau, sako. Aš tai nepastebėjau, bet gali būti. Dar šiek tiek pašnekėjom apie karą Ukrainoje. Sakau, kaip nebėt, kad į kariuomenę paims. Sako, mokesčius mokam, tai neims. Ima tuos, kurie nemoka mokesčių. Tai kol kas ramus. Įdomiai, lėktuvo publika sėdė. Paštūna žmonės. Ačiū, kad buvote kartu. Tikiuosi buvo įdomu pažinti talibus, puštūnus, islamą ir hašišą. Kiek daug dar velniavos šiuose kraštuose. Na tikrai gyvena kitame pasaulyje negu mes. Kam patiko, nepamirškite spustelti like ir iki kitos savaitės.